Oi ant kalno ant aukštojo stovi balta karūnėlė. Oi, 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 stovi balta karūnėlė. Labas vakaras. Šiandieną pabandysiu šifruoti lietuvių liaudies dainos kodą. Antraštėje nebuvo įvardinta, kad lietuvių. Ir sąmoningai, nes kiekviena tauta turi savo liaudies dainas ir kiekviena tauta turi savo liaudies dainų kodą, kurį kiekvienos tautos mokslininkai, tyrėjai skaito, ieško, atranda ir atskleidžia. Nes gal ne visiems jisai iš karto ir matomas arba girdimas. Ir man atrodo, kad jeigu mes kalbam, tarkim, apie kažkokią išrinktą ar išrinktas tautas ar nacijas ar dar kaip nors, kad vieni aukštesni, kiti žemesni, vieni daugiau išsivystę, kiti primityvus, tai kada žiūri įvairių tautų liaudies muziką, to nėra. Yra visi lygiausi. Ir kiekvienas kitoks, kiekviena tauta kitokia, kiekviena muzika kitokia, kiekvienas posmelis kitoks ir motyvai kitokie, ritmai, kalbos kitokios, intonacijos, fonetika kitokia. Tačiau visus juos sulygina arba išaukština iki tokio lygaus, gražaus visuotinio lygio. Būtent kiekvienos tos liaudies muzikos orumas. Orumas ir savotiška joje ir užslėpta didybė. Didybė, kuri formavosi amžiais ir per tuos nežinomus dainininkus lyg ir šlifavosi, taip kaip Henrikas Radauskas šlifavo ir tobulino savo eiles, įvairias spalviais pieštukais taisydamas eilutę po eilutės, tvarkydamas, redaguodamas ir tobulindamas. Taip kaip Dvoržakas savo 9 simfoniją, kurią iki pat gyvenimo pabaigos vis tvarkė ir ieškojo joje naujų. Tai tokie tik tai maži daigeliai, bet liaudies daina tai yra tas nuolatinis jo šlifavimas. Tiesa, reikia pasakyti, kad per amžius tas šlifavimas eina žemyn. Jis, lėkštėja, jisai primityvėja, prastėja netgi, sakyčiau. Yra tokia mėlynais viršeliais išleista Tarybų Lietuvoje lietuvių liaudies dainų rinktinė, lyg savotiškai tęsianti nuostabų, genialų rinkinį Jadvygos Šiaulionytės lietuvių liaudies melodijos, tokia geltonais viršeliais išleista knyga tarpukarį. Ir toje mėlynoje knygoje, jau tarybiniais laikais išleistoje, šalia tų labai žinomų ir į gelmę nueinančių liaudies dainų yra pridėtos ir liaudies dainos gimusios tarybiniais metais. Apie traktoristus, melžėjas, apie kolūkius ir taip toliau. Jos tikrai neturi autorių tokių kaip kompozitorių įvardintų, bet jos lyg ir tęsia, jos nėra sugalvotos specialiai tam leidiniui, jos tikrai natūraliai gimusios toj ideologiškai apdorotoj visuomenės dalyje, kuri dainavo labai nuoširdžiai tas dainas apie traktoristus ir taip toliau. Gal tai jiems visiškai neatrodė, kad tai yra blogai. Tačiau vėlgi pati tematika ir pati situacija labai suprastino tas intonacijas lietuviškas. Ir tos dainos neprigijo. Netgi Lietuvos ansamblijos buvo dainuojamos ir kultivuojamos, tačiau jos neprigijo, nes jos neturi orumo. Jos neturi didybės, jos yra labai prastos, jos primityvios. Ir tas persimetė
Tas pats vyksta bažnytiniai muzikoje. Čia atskira tema, gal kada nors ir apie tai pašnekėsim. Ne populiariai pašnekėsim, bet pašnekėsim. Ir štai šita mano įžanga apie tos muzikos orumą, vėlgi reiktų prisiminti dar vieną labai svarbų dalyką, kad muzika kaip tokios muzikos meno, kaip tokio gamtoje nėra. Jis yra dirbtinis dalykas, absoliučiai dirbtinis, sugalvotas iškia žmogaus, taip kaip ir tos dirbtinės kalbos atsiradusios, ten, sakykime, esperanto, netgi dirbtinė sistema kūrybinė, dodekafonė, tarkim, ar dar kokia nors panašiai. Jos tokios, iškia, labai siauros, išplitusios, populiarios, patogios ypatingai žmonėms, kurie mažiau fantazijos turi ir kurie nenori mokytis kalbų. Bet vis dėlto muzikos menas gimęs yra iš žmogaus pasąmonės, iš jo tam tikro poreikio ir stebėjimo tai, kas vyksta aplinkui. Čiagi nenorėčiau gaišt laiko ir kalbėti 20 minučių apie tai, kad muzikos gimime labai smarkiai sudalyvavo fizika, matematika, gamtos mokslai, labai didelį įtaką turėjo astronomija ir dvasios pajautos. O štai šitie dalykai susidėjo į vieną vietą, tuo labiau, kad muzika yra menas laike, ne kaip kiti. Ir leido tos visus dalykus sudėti tam tikrą logiką, tam tikrą sistemą, kuri pasirodė dar ir emociškai labai stipriai. Labai emociškai stipriai. Ir kada Jadvyga Čiurlionytė netgi vadinėme straipsnėje savo nuostabios knygos ir vieno rimčiausio turbūt rinkinio lietuvių liaudies dainų, rašo, kad lietuvių liaudies dainos turi labai daug antikinės kultūros, graikų netgi dermių įtakų. Gal net nesakykim būtent graikų, reiškia, nes graikai vėlgi ten eina, ten nežinia kiek atgal į gilumą amžių. Bet turi labai įdomią sąsają su natūraliomis dermėmis. Ir aš čia surinkau, reiškia, tokį pradžiai ir parodysiu. Tokios labai žinomos dermės, tai tarkim, joninė, kurį C-dur gamą, pagrokit, tai jums yra joninė dermė. Labai aiškiai. Dorinė, kuri jau nuo re garso visiškai tiks. Tai nėra re minor gama, reiškia, nes re minor būtų su si bemoliu. Harmoninė. O melodinė. Bet čia yra visiškai unikali dermė. Ir čia suradau dainą, kuri reiškia doriniai dermiai yra sukurta. Vat štai jinai vadinasi Vai berneli jaunasis. Jaunasis, dainoje kirčiuojasi jaunasis. Vai berneli jaunasis. Ir visos tos dainos, kurias ir Čiurlionytė atrinko ir pažymėjo kaip reiškia dorinės dermės dainos, jos neša savyje pozityvą. Štai kas įdomu, nors jinai nėra mažorinė. Ne tokia. Bet štai ta doriškumas jos, doroviškumas, o ne koks didžiulis skirtumas vieno to garso reiškia. Ir štai ta daina, Vai berneli, taip.
Ir aš atkreipsiu jūsų dėmesį, būtent tas dorinės dermės ypatumas, va šitas tas garsas, yra pačioj dainoj užakcentuotas, liaudies dainoj. Jeigu būtų normali minorinė, būtų, jūs įsivaizduojat, koks banalas, kaip viskas keičiasi. Pabandom pasiklausyti vienaip ir kitaip. O dabar primityviai. Liaudės pasąmonėje egzistavo nepaprastai aukštos intelektualinės girdėsenos dalykai. Netgi jiems gal patiems nesuvokiami, bet einantis iš idėjos, iš sumanimo, iš tematikos, iš situacijos. Ir tos situacijos išraiška ir pagimdė tokią intonaciją, kuri jų pasąmoniai geriausiai galėjo tą doriškumą, tą pozityvumą, tą viltį, tą mažorą, reiškia, kvazi išreikšti. Ir pabandom. O jeigu mes grotume taip. Visiškai nusikeliam, nežinau, kažkokią labai banalią, labai primityvę muziką. Štai friginė dermė. Friginė dermė iš viso susieta yra su pramogomis, gerbėmiai. Ir mūsų pramoginės muzikos kūrėjai turėtų labai rimtai pagalvoti, kad jų dainuose labai trūksta frigiškumo. Labai mažai to pramogiškumo. Nes friginė dermė, štai jinai taip skamba, jeigu ištisai pagalvoti. Turi savyje šiek tiek falšo. Pagrokim normalią gamą. Čia emolį. Dviejose vietose tas vyksta, pačioj pradžioje ir pačioj pabaigoj. Ir tos dainos, vėlgi, kada žiūri dainyną ir vieną po kitos melodiją, ir tu jau girdi tas dermes, profesionalas atskiria, girdi jisai, nereikia čia mokytis. Tai tas frigiškumas labai išryškėjo iškart, kai tik pagroji melodiją. Tada žiūri tekstą ir randi, kad visos jos su pramogom. Apie girtuoklių salų, apie neištikimybę. Čia ne pramoga, žinoma, bet irgi dalykas toks, taip sakant, nelabai teigiamas. Ir kiti dalykai, išdavystė, netgi apgaulė, klasta. Tokie tekstai dažnai įgarsinami būtent friginės dermės melodijomis. Tokių melodijų lietuvių liaudies muzikoje yra labai daug. Ir čia aš suradau friginę dermės melodiją, kuri Šilai pušynai. Taip, apie Karčemėlę, tai daina apie Karčemėlę, kaip sviravo pušynai ir kaip bernelis sviravo švilpaudamas, kaip 3 pijokėliai ėjo per beržyną, per šilyną. Tai tos melodijos gal nėra tokios iškia labai jau girtuokliškos, bet pasiklausykite, labai įdomu.
kokia kreiva tokia, tokia melodija, reiškia, nežinai, kur jinai nugrius į kokį kampą, į tą. Ir tai visiškai natūru, bet tai nėra iliustracija, tai yra atskaida požiūrio, santykio ir kartu paaiškinimas su motyvu to, ką dainininkas tuo metu norėjo pasakyti. Tai mes turime čia fantastišką, sakyčiau, pavyzdį. Na, keliaukime toliau, nes aš jau čia matau, kad aš užsikalbėjau ir galbūt jau net ir nuobodokai. Bet dabar prisiminkim dar vieną labai rimtą autorių, kompozitorių, kurį lietuviai kažkaip taip labai lyg ir gerbė, bet nežino ir ta pagarba dažniausiai baigėsi tokia popierinė pagarba, nedalykinė. Štai ir Kaune statoma nauja koncertų salė, iš anksto pavadinta Čiurlionio vardu. Aš kategoriškai prieštarauju, ne prieš Čiurlionį, bet aš galvoju, kad jai reikėjo iš vis pradžioje jokio vardo nesuteikti, nes mes nežinom, kokios bus kokybė. Kai paklausysim, gal tada galim būtų pavadinti, tarkim, Juozo Gruodžio vardu, kuris tiesiogiai susietas su Kaunu, su Kauno muzikinė, modernia muzika, su pedagoginė veikla, su labai stiprios kompozitorių mokyklos įsteigimu ir galybės mokinių paruošimu. Ir yra konservatorija Gruodžio, yra Gruodžio muziejus, bet ir Gruodžio salė galėtų būti, bet reikia lukterti, nereikia labai skubėti. Bet aš suradau vieną dainą, kurią Gruodis labai vertino. Tai yra ta daina vadinasi Uljona. Ir pradėjau domėtis, suradau labai įdomių aiškinimų. Uljona lyg ir turi du tokius paaiškinimus. Uljona gali būti ir uliojantis žmogus, plevėsa. Uljona, toks, Uljona, tu kas, aš intelektualas, o tu Uljona. Taip, tai va, jis ulioja. Bet yra ir vardas Uljona. Ir tas dvilypumas yra ir šioj melodijai, kadangi tai yra baladė su labai tragišku turiniu, labai tokiu netgi horror tipo turiniu, kaip daugelis lietuviškų baladžių. Ir ta melodika, yra labai įdomi. Pirmiausia, reiškia, ant kalno ant aukštojo. Taip, reiškia, pirmieji žodžiai yra. Paklausykim dabar ją, kaip jin skamba. Viena iš sudėtingiausių turbūt lietuvių liaudies melodijų, tačiau vėlgi, kai į ją įsiklausai, tai jinai turi tokį turtingą turinį, muzikinį turinį, labai turtingą ir kartu labai tikslingą turinį. Na, štai aš pabandysiu dabar pabrėžti tą aukštyn kalno briaunos horizontą, taip sakant, tą kreivą vertikalę, kylančią, kaip toj dainoj jinai ir kiek kartų jinai parodyta ant tas kalno motyvas, kaip jisai išreikštas. Kiek kartų į viršų ir kiek žemyn. Na, tiesiog baisiai daug
kartų į viršų ir visiškai mažai į apačią. Bet pati pabaiga yra žemyn. Tai toks vėlgi emocinis nusileidimas, nepakimimas viršui, bet vėl tavęs pastatymas ant žemės. Geniali melodija, geniali, reiškia, verta visų nacionalinių ir visokių kitokių premijų, jeigu žinotume, kas parašęs. Ir štai Gruodis. Gruodis paima šitą melodiją savo ir simfoniniam kūrinį jisai panaudoja ir kaip dainai. Ir jis prieš pradedant skambėti, čia irgi tas žaidimas to aukštyn žemyn, to chromatizmo labai įdomus. Bet jisai nepradeda tik kaip banalus kompozitorius, kuris harmonizuoja liaudies dainą, iki dabar tokių yra. Iškia, kuris, pabandykime, reiškia. Įžanga būtinai turi būti. Ir pradeda dainuoti. Arba gali būti įžanga. Ir tada jau dainuoja. O čia būtinai toks turi būti, nes kitaip negražu. Bet Gruodis eina visai kitų kelių. Jis iš visai kitų kelių ir mums labai reiktų įsiklausyti, kaip jis ėjo to kitų kelių. Jisai daro štai tokią įžangą. Pasižiūrėjau aš čia, kad yra akordai, kurie suoja iš labai skirtingų tonacijų. Štai vienas akordas yra, antras akordas, toks, trečias, ketvirtas ir penktas. Lyg tai be ryšio. Lyg be ryšio. Ir šitie dalykai tekstiniai, pasidomėkit, aš čia nelabai noriu gaišti laiką, čia prieinami šaltiniai. Pasidomėkit tos dainos baladės tekstą, atskirai susiraskit. Jūs pamatysit, kiek jame yra svyravimo, kiek yra įtampos, kiek yra nervo, neramumo, netikrumo, nežinojimo, kuo baigsis ta visa tragedija, kas įvyks. Labai įdomu ir aš manau, kad reiškia, kad čia mes galėtume klausytis ir kalbėti dar ne vieną valandą. Baigdamas aš norėčiau dar vieną ir savo darbelį priminti, iš didelio kuklumo, žinoma tai. Bet daina, kuri lydėjo anonsą, Oi ant kalno. Čia vėlgi labai įdomu tas pamato reiškia, tvirtumo elementas toj dainoj. Ir jinai neįkyri. Štai tas mano reiškia, motyvas pasigautas, įėjęs į Longplėjo Žemę L, kur Miknevičius dainuoja, liaudies dainininkas. Aš dar pridėjau ir harmoniją, bet jau sekdamas Gruodžio, reiškia, Gruodžio pamokos yra labai rimtos ir jis dainuoja, o fone, reiškia, su sekvencioriu jau groja va, tokią harmoniją. Ir visą laiką sukasi tas ratukas. Čia iš Gruodžio atėjo. Tik dabar jau uždėta ant pačios melodijos.
Nuobodu, žinoma, čia ką aš čia kalbu. Visų dabar, šiais laikais, čia toks anachronizmas, Kuprevičiau, ką tu čia darai, ko tu čia užsiimi, sėdėk ir džiaugis, kad tu gauni pensiją. Bet aš nenorėčiau sėdėti. Aš norėčiau užbaigti šitą mūsų pasišnekėjimą, žinot ko, Prusto romano pavadinimu. Prarasto laiko beieškant. Ten 6 ar 7 knygos, kai kas iki 16 suskaičiuoja. Prarasto laiko beieškant. Paskutinė knyga ten atrodo randais tą laidą. Tai aš norėčiau perfrazuoti, gerbėmieji, ir baigdamas. Prarastos klausos beieškant. Prarasto girdėjimo beieškant. Ne tai, kad ieškom, net neieškom. Nemanau, kad čia labai nauja kažką papasakojau. Man kai kas buvo nauja, kai ruošiaus. Ne tai, kad nauja, bet atrasta. Nes būtent ieškok ir atrask. Ieškok ir atrask. Ir to prarasto girdėjimo, prarastos klausos ieškojimas jau yra gerai, o atradimas būtų dar geriau. Su ta viltimi ir atsisveikinu. Iki kito karto, tikiuosi.